Gerai, viskas, pradedam CTB pokalbius. Šalia manęs yra legendinis Lietuvos krepšininkas. Būtent taip dar jo niekas nėra pristatęs, bet galbūt kažkada pristatys. Augustas Marčiulionis, sveikas gyvas. Sveiki. Žinau, kad jau persirgė žaibą, galim sumušti. Taip. Gerai, biškutį jūsų tam stelę pasiklausinėsim. Tai kaip gyvena vienas perspektyvesnių Lietuvos jaunuolių? Tai... Kaip ir visi krepšininkai šiuo metu sportuoju, namai treniruotės, ta rutina tokia ir... Ką sugebi tarp šitos rutinos? Pavalgyt, kompiuterį pažiūrėt, serialą pažiūrėt. Šiaip iš tikrųjų daug produktyvių dalykų kažkaip dar nesugebu taip susidėliot, kad va, ten knygą kokią paskaityčiau būtent tą, dar kažką biškai taip trūksta. Aš įsivaizduoju tą knygą skaitai, tai galėtume jokingai turėtų atrodo. Ar mėgsti, ar Augustai mėgsti skaityti? Mėgti ne, aš niekada neprisiverčiu, bet jeigu būna užkabina knyga, tai tikrai nematau jokių problemų paskaityti, šiaip man gan... Yra įdomių sričių, įdomių knygų, yra žmonės, kurie daug skaito, pažįstu, parekomenduoja, tai paskaitau, bet šiaip nėra tas mano įpratis labai, kad dažnai tą daryčiau. Žinau, kad, nu, ta prasme, su krepšininkais yra taip, kad atrodo jiems be krepšinio nelabai daugiau kas įdomu, bet pats paminėjai, kad yra dalykų, kurie užkabina, kas tave domina be krepšinio, nu, yra, žinai, žmonės, kurie kosmosų ten domina. Šiaip daug dalykų, tikrai man patiko mokyklo istorija, aš daug tikrai domiuosi apie istoriją, muziką, kiti sportai, futbolų domiuosi, kas čia dar, apskritai mėgstu tokius, nežinau, plėsti savo žinias apie skirtingus dalykus, tai... Esu gan smalsus, ypač kai vaikas buvau labai smalsus ir žingeidus, tai dabar to, kas šiek liko, bet ne tiek gal daug, bet tikrai man yra daug kas įdomu. Ar esi daug matęs savo tėčio rungtynių? Nu, ta prasme, vis tiek, žinai, žmogus labai aukštam lygį žaidęs. Ar esi daug žiūrėjęs jo žaidimą? Esu realiai kas YouTube ir aš ten kažkokių kasečių jo neprašiau ten tų tokių, kur anksčiau ten... Bet turi kokią kolekciją savo žaidimo kasečių? Šiaip geras klausimas. Aš žinau, kad yra kai jis turėjo krepšinio akademiją, ten buvo daug dalykų. Aš manau, kad tenais kažkur tikrai buvo tų kasečių, gal dabar kažkur pas kažką yra, jisai žino. Bet šiaip kas YouTube yra, tai daugelį dalykų esu pažiūrėjęs, ten highlightai aišku, tai esu nemažai matęs jo. Okay, o žiūrint senas, pavyzdžiui, rungtynės, tu turbūt ir pats pastebėjai, kas labai akivaizdu yra. Ten yra kietas žaidimas, labai labai kietas žaidimas buvo. Tu savai įsivaizduoji tokiam krepšinį? Po kažkiek laiko gal taip, dabar dar man kūnas to neleistų, bet manau, po kažkiek laiko vis tiek tos užsiaugintos jėgos tų raumenų ir galėčiau įsivaizduoti, čia procesas yra. Bet aišku, tiek jėgų, kiek jis užsiaugint, tai būtų tobula, bet sunku. Tai yra, kad su tėvuku rankom lengvi dar. Oi, dar. Nėra šansų. Ten nedaug žmonių, kam būtų iš mano pažįstamų. Ten dar nepraradęs tikrai jėgos tas. Kaip priėmė žinia, kad pasikeitė trenerį? Aš ganėtinai ramiai, nežinau. Aišku, tai buvo keista šiek tiek, nes vis tiek jau pusę sezono buvom su vienu treneriu, bet dabar vis tiek. Reikia vis tiek žiūrėti pozityviai, kad kažkas pasikeis, kad kažkas bus naujo, gal kažkas kitai bus, kažkas patiks, kažkas nepatiks. Nežinau, tiesiog priėmiau tai kaip dar vieną iššūkį ir ten labai nesukau galvos, kaip čia bus, kas dabar bus ir panašiai. Bet... Esi dar būdamas dubleriuose, esi žaidęs ne kartą prie Žalgirio akademiją ir jau spėjai su pagrindinė komanda apšilt kojas derbiuose, tai... Yra daug papildomo sportinio pykčio, papildomos motivacijos būtent prie Žalgirį žaisti? Aišku, yra. Tai aš vilnietis, Vilniuje žaugęs, Vilniuje viską, visas krepšinio mokyklos pakopas, jaunimo čia piramidė, tai tikrai yra vis tiek ta priešpriešė. Be jos nebūtų taip smagu, tai jinai tikrai yra ir ta motivacija yra ir laimėt labiau noris, tai čia, manau, yra normalu. Mačiau, prieš du metus tu kaip ir buvo kalbu, kad turėjai išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas, bet tada likai Vilniui, tai gal gali papasakoti, dėl ko tai įvyko? Čia buvo praeitą vasarą, ne, bet dabar kur buvo, tai tiesiog ta visa COVID situacija, buvo tas, norėjo klubas mane matyti, bandyti mane išsaugoti.
tą sezoną turėti. Tai viskas kaip ir man tiko viskas, mums tiesiog viskas tiko, klubas irgi parodė tą pasitikėjimą ir aš nusprendžiau tiesiog nesižvalgyti, nes ir tuo labiau, kad aš mačiau, kad tobulėjau Vilniuje, kad tas buvo pirmas sezonas NKL, tada antras jau buvo žymiai geresnis, kad yra ir anksčiau ir tiesiog tas visas procesas man patiko ir aš nenorėjau kažko keisti, jeigu man viskas gerai čia, tai taip ir gavosi. Ar tau žaidimas rinktinėje, jaunimo rinktinėje ir spėjai ir vyrų rinktinėje debiutuot, ar tau jis yra kažkuo ypatingas, ta prasme, ar tau ypatingas jausmas yra tiek už jaunimo rinktinę žais, tiek, tai ar tiesiog eilinis rinktinės ir viskas? Ne, tai žinoma, kad yra ypatingai už vyrų rinktinę patekti, pabuvoti, kai tu būdamas mažas žiūrėjai visas varžybas ir dabar tarp tų pačių žaidėjų pabūni, ten debiutuot man neteko, bet vis tiek treniruočių procese dalyvavau, su visais bendravau, tai buvo tikrai ir patirtis didžiulė, ir pats tas įvykis, kad ta vyrų rinktinė ir kad turi progą padėti, kažką pagelbėti, dalyvautame, tai yra žiauriai smagu, bet o jaunimo rinktinės, tai aišku, yra visiškai kitaip, nes tu turi tą rolę komandoje, tu vis tiek ten... Bandai rimtai atsakinėti? Bandau atsakinėti ir man... Palauk, parodys. O? Ypatingas, žinoma, jausmas, nes vyrų rinktinė tai yra jau... Neteko man debiutuoti, bet dalyvau visam treniruočių procese, su visais bendravau, susipažinau, tai buvo didžiulė patirtis ir žinoma, tokia kaip ir atsakomybė nemaža, nes vis tiek tai yra rinktinė Lietuvos, tai man tai buvo labai didžiulė patirtis, o dėl jaunimo rinktinio tai irgi yra ir garbė visų pirma atstovauti, nes jau jaunimo rinktinėse turi rolį didesnį ir turi rezultatą rodyti, tai jauti dar didesnį atsakomybę neši. Tai ir patirtis geroje ir, aišku, susitinki su visais draugais, su kuriais jau nuo 14-mečių, 15-mečių tų rinktinių jau bendrauji, tai... Vis tiek panašus kolektyvas sukasi, kalbant apie jaunimo rinktinės, vis tiek... Dažniausiai, aišku, būna išauna vienas kitas žaidėjas, bet tas branduolys daugmaž būna, kad ir keičias, bet dažniausiai toks pat būna, tai... Dar noriu šiek tiek sugrįžti prie Karaliaus Mindaugo taurės. Buvo labai labai liūdna atmosfero komandai, kad nepatekot iš renginį ir ar stebėjai šitą renginį per televiziją? Stebėjau, žiūrėjau finalą ir šiek tiek pusfinalį. Nežinau, tos kažkaip nelabai turėjom kada apie tai šnekėti, nes turėjom laisvą tą savaitgalį, tai kažkaip toliau visą nejautėm. Palaimėti ir išsiskirstant, žinai. Ne, jeigu būtent kalbant apie tą savaitgalį, kur vyko, tai kažkaip nelabai jo. Aišku, liūdna buvo, nes ten buvo ir programa gera, ir tų interaktyvių, tų įdomių visokių dalykų, ten tie protmušiai dar kažkas, bet... Aišku, gaila, kad mes tikrai norėsusis ir vis tiek tai yra trofėjus sezono pirmasis ir būtų dėl jo pakovoti medalius, iškovoti kažkurios spalvos, bet yra kaip yra. O Andrew Gaudluką pasveikinot? Aišku, visi pasveikinom čia. Tai, bet turbūt buvo įdomiausias mums dalykas. Bet labai, labai, labai toks... mechanizmas metimo, teikinė. Automatika. Andrew pataiko per treniruotės. Aš nežinau, nesu matęs, kad žmogus taip mestų tos tritaškius. Yra komandai, kas apmėto jį. Nu, su retom, aišku, išimtim, bet taip, kad stabiliai galėtų mest iššūkį. Galėtų šiaip per treniruotės, kas pas mus taikliausiai. Mindė šiaip dažnai Mindaugas dažnai pataiko gerų procentų. Dovis labai dažnai pataiko gerų procentų per treniruotės. Bet jis dažnai ir nepataiko gerų procentų. Nu, bet per treniruotės jis dažnai pataiko gerų procentų. Čia tiesiog yra būna, kad varžybas, bet dabar ir per varžybas pradėjo pataikyti. Tai čia laiko klausimas, o daugiau. Lukas šiaip gerai pataiko. Kai netingi. Turi rankelę. Kad netingi, kai diena būna jo. Tikrai rankelę gerą turi. Šiaip pas mus tikrai yra žmonių, kurie gali pataikyti. Super, viskas. Turbūt, kad ačiū tau. Galiu parvežti, jeigu nori, galiu pareiti. Tai aš galiu. Išlipsiu prie čio juostai. Eismas biškį vyksta per vidurį.